nukeliavom į tą kaimuką, radom tankų, radom žmonių, radom praktiškai apkasų visą sudėtis ir panašiai, radom pačių rusų, kurie ten, nežinau, ar jie ten, kokiam ten būsenoj įsivaizduoja. Turtumė, ar blaivioj būsenoj, ar kokioj? Klausimas, ar blaivioj, klausimas, ar kokioj, nes, at, pavyzdžiui, įsivaizduok, tu esi fronte, tu paeitum ten 500 metrų į šoną, tave nušautų. Taip. Ar tu tokioj vietoj vaikščiotum ant maikutės, be ginklo, be liemenės, be šalmo, be nieko? Užfiksavau pats tokių žmonių.